Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, žmogus uola, ne vienintelis ir nevagartojamas, mūsų podcasto bičiulis, pulkininkų asociacijos vienas iš steigėjų, atsargos pulkininkas Vaidas Malinionis, reikėtų pridėti, kad seksperščių džiaugsmas. Ar... Nu, aš tai gal nenorėčiau asocijuoti su žmogum uola, pas mus buvo vienas žmogus. Ai, buvo. Nu, tai aš gal nenorėčiau atsiriboti. Atsiriboti. Nuo to žmogaus uolos. Gerai, gerai, ne uola, tada žodžiu, žmogus... Ja. Jūs palaidotas tas žmogus uola su, ir yra net toksai, reiškia, paminkliukas. Svirdau, nu, pasakysit, kas jis toks? Brazauskas. Ai, čia apie šitas nuo dievi, mano. Buvo uola, jie buvo. Irgi. Jis ten palaidotas, man, nu čia dabar biškai nukrypsim, bet aš tokiai sakiau, kad ten būnu kapinėse ir toj pačioj eilėj. Yra kraštutiniai du kapai ir aš taip pagalvoju, ar tas kitam krašte tasme apsidžiaugtų, jeigu nubūstų ir pamatytų, kas žodžiu šalimais. Bet jo, tasme nieko nepadarysi, tokia Lietuvos istorija. Jo. Tai aišku, mes su Vaidotu kai visada pakalbėsim apie tai, kas skauda, apie tai, ką kai kurie mėgsta vynioti į vatą. Tai pradėkim gal nuo to. Pas mus labai nemėgstama yra, kai užsienio ekspertai, atsargos generolai, kiti, žodžiu, aukšti politikai buvę arba esami, ką nors pasako, kas netinka pagal mūsų naratyvą. Tai vat, jūsų akim žiūrint, šiuo metu tas situacijos vertinimas, mesgi čia prisimenam, ne taip seniai kariuomenės vadas iš to papasakojo, kad užsienio žurnalistam, kad čia jokių šansų, 3 metai mes čia ramiai, žodžiu, galim kvėpuoti. Ką kalba tie, kurie, nu, sakym, taip, turi tokią... šiek tiek atsargesnė nuomonė. Nu, iš tikrųjų, tai aš manyčiau, kas blogiausia dabar gali Lietuvoj būti, tai būtent raminimo, žodžiu, politika. Tai jinai yra, sakysim, labai destruktyvi. Bet jūs žinot, kad yra tokia kategorija žmonių, kurie sako, 20 metų čia mus gazdinat rusų žodžiu, o po to prasme, dabar kažko iš mūsų tikitės. Tai jau visą laiką gal yra, tik tai aš tikiu, kad dabar jau žymiai mažiau jau nuo 22 metų, vasario 24 dienos, bet jau buvo ir turbūt yra dar kažkoks procentas. Bet ta tokia apysmento raminimo politika, jinai žalinga yra, todėl kad mes nepasiruošim karui. O jeigu mes nepasiruošim žiemai, malkų nepasiruošim, tai tada jų... malkų gausim. Čia toks juodas humoras. Juodas humoras, taip. Tai mes turim ruoštis ir turim ruoštis dviem kryptim. Tai viena kryptis burk koalicija, stiprink NATO. Ne? NATO irgi yra pakankamai nevieninga. Ieško koalicijos NATO viduje ir viduje, kaip sakant, stiprink savo apginamumą. O dabar jeigu grįžtant prie to, ką kalba generolai, bet čia ne tik atsargos generolai kalba, Švedijos kariuomenės vadas kalba, Norvegijos kariuomenės vadas kalba, Rumunijos kariuomenės vadas kalba, netgi NATO, kai kurie aukšti labai generolai, irgi kalba. Tai vidurkis yra 3 metai, va taip, tų vidurkis. Jo. Pats trumpiausias laikotarpis yra artimiausių metų. Nu, tai čia, prezidento rinkimai Rusijoje. Čia Rumunijos kariuomenės vadas tą pasakė, kad žodžiu, jisai tuo neabejoja ir tai vyks artimiausių metų. Ir Rumunija, tarp kitko, dabar ėmėsi labai tokių drastiškų žingsnių. Jie suformavo, be to, kad jie ten, aišku, hardvarą perka, visokią bandą įsigyti, bet jie dar papildomai, kad sustiprinti savo personalą, rezervistus, jie šitą įsteigė savanorišką kažkokią organizaciją. Reikia pasidomėti, bet aš žinau, kad ten procesai vyksta. Latvija, čia ale mūsų šauliai kažkas panašaus? Ar nu, ne? Gal šauliai, gal kaspas mūsų, nežinau, ne taip svarbu, kokia ten struktūra ar kokiu principu, bet svarbu, kad jie renka žmonės, jie mobilizuoja savo visuomenę, žodžiu, gynybai, ruošia personalą. Tai aš irgi sutikčiau su tuo, kad jeigu reikia rinktis tarp metalų ir žmonių, kad tu gali daugiau žmonių turėti karių, tai vis laiką reikia rinkti žmonės, nes žmonės pagrindinis yra gynybos elementas, ne metalas. Jiem reikia metalo, bet tas metalas be žmonių tau irgi nelabai naudingas bus. Tai va, Latvijoje kas vyksta? Latvijoje svetimšalių legioną kūrė Latvijai. Kaip prancūzai kokie, bet tai rodo, kad jie irgi jaučia nerimą ir kad jie neturi pakankamai personalo, rezervų neturi. Savo tų zimesardės neužtenka matyti ir reguliariųjų pajėgų. Tai va, tai jie dabar ten būrė tą svetimšalių legioną. Dabar
Švedai su norvegais šneka ir švedai irgi labai rimtai žiūri. Tai va, bus labai įdomu, va, mūsų kitą savaitę Vilniaus saugumo forumą atvažiuoja mūsų vienas gerbiamas draugas iš Švedijos ir galėsim jo paklausti, kaip jiems ten sekasi. O jie labai rimtai irgi žiūri. Tai va, tai... Čia aišku, reikia pasakyti, kad visi tie, kurie dar neužsiregistravot, tai užsiregistruokit, pas Vaidotą yra tenais Facebook'e visa informacija, galima bus ir gyvai, ir online. Vilniaus saugumo forumas, jo, tai galima ir online, galima ir gyvai. Aišku, pageidautina, kad gyvai, nes vis tiek yra, reikia rankas paspaudyti. Užkulisiai irgi ten rimtas dalykas, žinom. Berūkant daug daugiau išeina... Begeriant vaisvandenius. Begeriant arbatą, žodžiu. Tai va, tai... Tai va, įdomu bus pasišnekėti. Ir aš manau, kad švedai dabar, va, nu, tuoj taps, reikia tik tai Orbaną, žodžiu, jieną ant Orbano užsiundyti, žodžiu, kurį sugeba įsikipti ten, kur reikia, ir kad jie būtų priimti. Nes švedai turi gerų idėjų. Žodžiu, va, tokie kaip Maklas Malmas, jie tikrai turi gerų idėjų. Tai gerai, tai va, tai... Kadangi aiškus vienas yra dalykas, kontekstas yra pakankamai nestabilus, vieni bando raminti, kiti bando gąsdinti... Mes, kaip Lietuva, jūsų manimu, į kurią pusę šiuo metu stumėmės, nes, nu, čia girdimgi iš tos prius krašto apsaugos ministerijos, kad, nu, va, čia, žiūrėkit, atidarėm infrastruktūros daugiau, negu visi kiti atidarė, ten, žodžiu, sudėjus čia. Tarsime, yra daug patoso ir daug tokio, kad kaip mes čia daug nuveikiam. Kaip jums atrodo? Gal jau viskas pasikeitė, gal dabar jau, iš tikrųjų, mes dirbam kaip šveicariškas laikrodis? Žodžiu, taip, jeigu mes palygintume šituos, sakykime, metus, 2 metus nuo 22 metų ir palyginutume kokius nors ten 2002 metus, o ne, 2012 metus. Tai taip, tai jeigu vat, palyginam su tuo, tai tikrai daug nuveikėm, jeigu palygintume su tų metų veikla. Taip, daug. Ir jau biudžetas skiriasi, ten buvo 0,78, man atrodo, gynybos biudžetas. Tai jeigu su tuo lygintume. Bet jeigu mes lygintume su tuo, ko reikia nuveikti, ne? Jau esant tokia situacija, kai mes svarstome, ar čia karas šį rūdienį, ar po 3 metų, ne? Ar po 4 metų, tai labai mažai nuveikiam. Tai vat, jeigu lygint su kuo nors. Tai, o nuveikia mažai, todėl kad aš manyčiau, kad mes dar vis visoje valstybėje neperėjom į pakankamą greitį. Tempo neišvystėm visiškai. Bet kas maišo tą tempą išlaikyti? Ar čia tiesiog... Reikia daug ką keisti. Vienas dalykas, valstybės institucijos, ne, ir visuomenė turi būti kažkaip suorientuojama. Nes, nu, atskiri politikai, ekspertai kažkokie šneka apie grėsmes, kažkas iš užsienio šneka. Visi suprantam, kad katilas kaista aplinkoje, ne, kad kažkas gali įvykti. Ir tikrai įvyks, jeigu mes tokiais tempais taip ramiai gyvensime. Nu, bet žinot, kai mes išgirstam, pavyzdžiui, kad priedangos, vienintelis dalykas, kas padaryta priedangom, tai išskirta pinigų, kad ženklus pagaminti. Ta prasme. Tai, nu, tai kažkaip liūdna yra, o kita vertus girdime apie kitus dalykus. Na, tai vat būtent, jeigu, sakykime, ir yra tokių indikacijų visokių, kad tikrai nėra suorientuota nei visuomenė, nei valstybė. Lyderystės nėra. Nu, nėra, grįžtam nėra. Prie fundamento. Prie fundamento, taip. Nes jeigu būtų ta lyderystė, būtų komunikacija, nu, tada mes nestebėtume tokių cirkų, kaip, žodžiu, išvogiamas stadionas, ne, Vilniaus, ir vietoj to, kad, reiškia, mes investuotume į priedangas tas pačias, lėktuves, dar kažkas svarbaus esminio, ko dabar reikia, vat iš šitų gynybinių, civilinės gynybos, civilinės saugos, kariuomenės, valstybės gynybos prioritetai. Dabar yra prioritetai šitie. O mes vis tiek susifokusuojam į stadioną ir tie milijonai, 30 metų laukiam, aš manau, dar 10 tikrai galim palaukti, ne problema. Turim va tą šitą Liepkalnio gatvį stadioną, viskas ten gerai su jo, mažiukas, bet veikia. Ne, tai turimgi Kaune stadioną. Ir Kaune, tai galim nusivežti. Tai čia jeigu apie Vilnių kalbą. Tai va, bet tai čia vienas toks pavyzdys, tai yra nesupratimas ir nėra va to suorientavimo, ne? Dabar jūs pasižiūrėkite, nuvažiuokite kokią nors, į bet kurią savivaldybę, ne? Tai jūs pamatysite, jeigu pratybose padalyvausite civilinės saugos, tai aišku, ten tie planai yra, bet tos pratybos visą laiką taip dabar vyksta, kaip ir vykdavo prieš 20 metų, ne? Nu, viskas pliusiukui.
50 statistų išvažiuoja, jeigu evakuacijos, pavyzdžiui, pratybas, o nedaro, 50 statistų išvažiuoja iš taško A, taško B, susirenka tas ekstremalių situacijų centras, visi pasižymė, kad sudalyvavo. Bet tai kokie 50, kokiam Vilniui, ta prasme? Čia... Tai va, apie ką kalba, nes tu prantat, planas be išbandymų yra niekas. Taip? Tai įsivaizduokit, civilinė sauga, civilinė gynyba, civilinė, sakysime, už civilinę saugą atsakingos tarnybos nesinaudoja po šiai dienai kompiuterizuoto simuliacijų sistemomis. Iškiai, jie net negali suplanuoti srautų Vilniaus miesto, pavyzdžiui, gyventojai, kaip turėtų būti. Per kiek dienų Vilnių galima evakuoti, kas nors gali pasakyti mums? Niekas negali. Bet tai čia tai, jums kas nors sakė, kodėl taip yra, žodžiu? Ar jų kompiuteriai nepasiekė, žodžiu? Aš keliu pas klausimus, kodėl. Aš atsakymų neturiu. Atsakymų neturiu. O klausimus keliu. Ir atsakymų nėra. Dėl to kad, nu, nes ta tiek, jo labiau, kad yra net kompetencijos. Lietuvos kariuomenė neminšiniai turi kompiuterizuotus mokymo centrus, centrą turi. Mhm. Jie gali išmokinti, jie gali netgi tos savo kompiuterius padvigubinti ten, sakysim, kiekius, skiria papildomų etatų ir išsivysto antrą civiliniai saugai, civiliniai gynybai reikalingą kompetenciją su kompiuteriais. Jie gali simuliacijas daryti. Tams, šito nėra. Ir jo aš, nežinau, 2 metai kaip karas, tai va tie procesai ir tie mūsų, va ta mūsų visa biurokratija, nors mes ir šnekam, ne, bet jinai važiuoja buldozeriu. Tokiu pačiu greičiu, kaip ir prieš 30, kaip ir prieš 20 metų. O todėl, kad nėra su orientavimu, kultūrą darbo reikia pakeisti tokiu metu, kai dabar mes turim už tvoros karą, kai mes nežinom, ar rūdienį, ar pavasarį, ar po metų, ar po 2. Ne? Ką jūs pasakytumėte tokiem, kurie sako, kad Ukraina yra ne už tvoros? Nes mes kartais išgirstam, kad mes neturim sienos su Ukraina, Ukraina ne už tvoros. Ką galima jiems pasakyti? Žiūrėkit. Labai neįsmaginkit. Žiūrėkit. Palaukit, Rusija ne už tvoros. Čia mes nekalbam, ką, prieš mūsų Ukrainą kariaus? Karaliaučios, jie, kai kam yra ne Rusija, žodžiu. Nu taip, o Baltarusija, atsiprašau. Na, mes iki Baltarusijos dar daisim. Tai žiūrėkite, Baltarusija, taigi ne Ukraina mūsų puls. Ane? Aš labai norėčiau, kad vietoj Baltarusijos mes turėtume Ukrainą šalia mūsų, tai būtų žymiai geriau. Tai va, tai tada tikrai būtų žymiai ramiau gyventa. Dabar ramiau nėra gyventi, nes mūsų siena padidėjus yra, kiek ten, su Baltarusijos, 100 km beveik Kaliningrado siena ir 600 km, reiškia, Baltarusijos. Tai manau, kad ten netgi daugiau, nes 100 su Kaliningradu gali būti. Ne, 99, nu, ne, nebent ten dar yra visokių tų išraižimų, bet tai apie 100 žemėlapį žiūrint yra. Tai gal ir ten su tais keliukais, jeigu lygiai. Bet, nu, žodžiu, gerai. Tai yra milžiniška siena ir Pridėjus Baltarusijos. Pridėjus Baltarusijos, žodžiu, ir mums reikia verkiant, žodžiu, dėlioti koncepciją su mūsų koalicija, tai va čia dirbant viduje su Lenkija. Aš tikiu, kad dėliojama ir tikiu, kad kažkas vyksta, ne? Bet tas, kas vyksta dabar Lietuvoje, tai tikrai per lietai. Dabar, pavyzdžiui, vėl, nu, aš nenoriu kariuomenės kritikuoti, jie, sakykime, tikrai. Bet kartais, matyt, reikia. Aš kritikuoju ne kariuomenę, aš kritikuoju galbūt greitį, sprendimų priėmėjo aukščiausio. Ne? Tai kariuomenė viskas tvarkoja. Bet kas dabar vyksta? Jie organizuoja pavasarį pratybas Vilniaus mieste. Didelis pratybas, kur jau bus turbūt ir savivaldybės įtrauktos ir bus komendantūros įtrauktos. Bet po šiai dieną jie nekviečia į tas pratybas parengto rezervo. Parengto rezervo karius gali kviesti dabar kariuomenės vadas, bet įstatymą priėmė tik šiais metais. 2 metai jau karas vyksta, ne? Tai reiškia, 80 tūkstančių žmonių jie net kviesti negalėjo. Jie skundžiasi, kad jiem trūksta instruktorių, trūksta, žodžiu, personalo. Tai kvieskite ir darbį, tegu dirba, padeda, tegu supranti, tegu moko. Tai apie ką kalba? Mano manimu, dabartiniai situacijoje, tie vat, savivaldybių ekstremalių situacijų komitetai, ne, ir vat, tie komendantūrų štabai, jie turi dirbti dabar kasdieną. Kasdieną, nuo 8 iki 5. Bent jau iki 5. Bent jau iki 5, taip. O pratybas daryti, nu gerai, darykit pratybas 2 kartus per metus, bet jie jau turi dirbti. Jie turi dirbti su bendruomenėmis, ne, su kuriomis irgi niekas nėra. Čia vat, aš norėjau paklausti to klausimo jau pačio pradžioje, kai išgirdau, paminėjot, kad pavyzdžiui, neturi simuliacijų, bet kariuomenė turi, kariuomenė galėtų, bet kažkodėl nevyksta. Kodėl kariuomenė į tą savo, sakym taip,
valstybės piliečių dalį, kurie vadinasi civiliai, ir tas civilinės organizacijas ir kažkaip skeptiškai žiūri. Ar čia yra kažkokia sovietinė kultūra dar persimuša? Kur čia yra problema? Žiūrėkit, ne. Aš žinau gerai, kad kariuomenė netgi suinteresuota, kad ten civilinės saugos būtų pratybas pas jos organizuojamas. Dėl to, kad tai jie supranta, kad viena kariuomenė neveikia vakume, jinai veikia civilinėje bendruomenėje. Tai kur stabdys Vaidotai? Jie priimtų, nieks neteina, nėra poreikio. Nežinau. Nieks neiškomunikuoja tiem, kurie galėtų ateiti, kad jie ateitų. Čia maždaug mintis. Nežinau. Aš savo laiku komunikavau, išgirsta buvo, bet viskas juda kaip judėjo. Nes yra, čia man labai patiko vieno, neišduosiu aš pavardės, Čia visada. Neišduosiu pavardės, slaptai. Bet iš VRM, vieno aukšto rango žmogaus. Sako, aš suprantu, kad čia yra nesąmonė, šitkas visas neveikia, bet čia viskas teisėta, suprant, tai važiuojam toliau. Tai va tas va, viskas teisėta. Tiesiog yra daroma pagal įstatymo raidę. Taip, nes ta, ką jie daro, jie nieko nepažeidžia. Taip, viskas yra teisėta ir jie supranta, kad tai neveikia. Bet teisė, tai yra išganimo žodis, jų nepasodins. Tai čia realiai tas mes vėl grįžtam prie to, kad mūsų jėgos struktūrų ministerijos, kalba eina apie VRM ir krašto apsaugos, turėtų užduoti kažkokį toną? Žiūrėkit, turėtų tonas užsiduot greičiausiai net, aš nežinau. Dar aš aukščiau. Turbūt dar iš aukščiau. Jeigu mes turėtume, sakykime... Tai čia prezidento būtų tokia kaip prerogatyva. Taip, jisai turi geriausią eterį tam, Ir jo kaip vyriausio ginkluotojų pajėgų vado yra pareiga suorientuoti visuomenę. Tai vadinasi, jis patarėjų neturi? Aš nežinau, gal ir turi, gal jis jų neklauso. Turi jis patarėjus, gerus turi. Pažįstu visus beveik. Bet ir jie yra pragmatiškai protingi žmonės. Bet pats prezidentas nekomunikuoja. O patarėjas negali būti prezidentu arba pakeisti jį. Jis gali jį pakeisti diskusijose kur nors ten. Dar kažkur, bet negali jo vietoje. Tai va, tai ir ką padarė prezidentas, ne? Jisai subūrė, pavadino ten kaip jis dar vieną papildomą įrankį sukūrė, kažkokį štabelį prie prezidentūros, kur įeina vyriausybinės, nevyriausybinės organizacijos, ne? Visokios ten, reiškia, iš gynybos štabo, tokia. Tai yra think tankas kažkoks. Bet ten ne tai, kad think tankas, ten aš taip supratau sprendimų kažkoks tai priėmėjas. Bet iš esmės, tai iš šono žiūrint, atrodo, kad jisai pasidalina su visuomenė savo atsakomybę. Čia žiūrėkit, čia vat, sprendžia klausimus asociacijų atstovai, čia žodžiu, iš stiprus kartu yra, iš dar kažkokio, čia jie viską žino, čia aš pat vadovaujusiu jis. Tai va, tai jisai iš esmės pasidalina smūgiais ir atsakomybė, o iš esmės reikia jo lyderystės. Jis galėtų konsultuotis, bet... Reikia orientuoti, bet mes tokių lyderių neturim jokio Europai, viso Europai. Vienintelis, sakyčiau, kuris dar kažkokį lyderystę rodė, tai buvo Borisas Johnsonas, kuris, kai tik karas prasidėjo, jisai išlyderiavo ir iškomunikavo viziją, ką reikia daryti, šeši punktai buvo jo pažymėti. Trys iš jų pagrindiniai, remkite Ukrainą, ruoškitės patys, Ir siekit, kad Rusija negalėtų, kenkti ateityje. Tai va, bet tas buvo pamiršta. O Amerikos kokia lyderystė, nuo to, kad ginsim tiek, kiek reikės, iki ginsim tol, kol galėsim. Tai kas toliau bus, reiškia, nebegalim ginkimės patys. Kita. Labai panašu. Ginsimės patys tol, kol galėsim. O šitaip, bus. Čia vėl šiandien Vaidotą traukia labai juodų humoro. Čia kažkas mus kritikuoja, kad mes rimtais dalykais šnekam ir juokiamės, bet čia juokas yra toksai, sakykime, ne toks. Stresui nuimti. Čia buvo jo, galbūt jokas stresui nuimti. Galbūt taip pavadinkim, taip. Gerai, tai dabar pasižiūrėkim dar šiek tiek, nes čia su jūsų artimu, ne visai toks vardas, bet turėjom čia pokalbį įdomų su Vaidu Navicku, kurisai priminė pokalbio pabaigoje, kad nepamirškit, kad būsima mūsų valdžia greit gali būti karo vyriausybė ir klauskit jų žodžių prieš rinkimus, kas būtų įdomi tokių teiginių iš tikrųjų iškėlė. Bet žodžiu, mūsų
pasirengimas tam blogiausiam scenarijui. Dabar čia vat, vėlgi yra kalbama, kad dar yra tų Vagnerovcų žodžiu ir visgi, kad daug kas linksta manyti, kad kažkokia hybridinė operacija bus bandoma NATO žodžiu struktūra ir straipsnių įsijungimas ir panašiai. Nu ir aišku, daug kas čia domisi, vat, matyti, jum tekė savo laiku yra žaisti tuos visokius scenarijus. Ko mes čia galim tikėtis iš Baltarusijos, kokio tipo provokacijos? Ar tai bus ale įsiveržia į mūsų teritoriją, iššaudo kokį kaimą, grįžta atgal ir tada žodžiu, žiūri, kaip mes reaguojam, o iššaudė ten kokie nors civiliniais drabužiais persirengę, yra galbūt netgi ne europietiškos išvaizdos žodžiu samdiniai. Ar čia kažkokių komplikuotesnių dalykų galim sulaukti? Kaip va, jums atrodo, koks tas išbandymo scenarijus? Nu, įsivaizduokim, kad blogas scenarijus, žodžiu, bet kaip jis blogas galėtų atrodyti? Nes reikia ruoštis tam blogam. Tų scenarijų gali būti įvairiausių, ne? Nu, gali būti įvairiausių. Nežinau, aišku, čia turi dirbti ir VSD, Valstybės saugumo departamentas, kad būtų preventatyviai šitie dalykai. Nu, tai čia yra ir antras operatyvinis. Koalicija ir taip toliau, bet kai tu sužinai, kad 60 tūkstančių jau čia jų yra ir tikrai ne visi patikrinti, tikrai visi nepatikrinti. Bet tikrai patikrinta maža dalis. Tikrai patikrinta maža dalis. Čia matyt būtų teisingas. Tikrai patikrinta maža dalis. Nu tai jie turi būti stebimi tada, aš nežinau. Bet kaip tokie jį stebėti? Aš neįsivaizduoju. Pas mus demokratijoje negalima žmonių stebėti, nes tai yra, kaip sakant, suvaržymas teisių. O jie atvažiuoja ir tampa mūsų kaip ir piliečių teisės gauna. Aš nėra piliečiai, bet jie įgauna tas pačias visas teisės. Tai va, tai čia, kai mes turime, nu tai įsivaizduokite, 60 tūkstančių, nu gerai, iš jų kokia 15 tūkstančių gal gali būti kažkokie suorganizuoti. Tai aišku, reikia tada žiūrėti jų bendruomenės, kas ten vyksta ir taip toliau. Nu, jeigu jų yra net ir 5 ar keli tūkstančiai, tai jau pavojas didelis gali būti. Ne? Tai man jūs užtektų ir kokių kelių šimtų, jeigu jie pradėtų kažkokias planinės operacijas. Na, taip, jeigu gerai paruošti kažkokie, taip, net kelių tūkstančių ir nereikia, jūs teisus. O tada, nu ką žinau, ginklų, gerai, kad čia dabar iniciatyva buvo, kad ginklus uždraudė ir dar turi gražinti, jie tarp kitko turėjo teisę įsigyti juos, ne? Nu, tai va, gražinti turi. Aš žinau, čia keli šimtai Seimą mūsų valdžiai gali nuversti, jeigu gerai susiorganizuotų, supranti. O ką tada mums daryti, žinai, nu, nežinau. O tada pagalba iš Baltarusijos kažkas. Taip, tų scenarijų vėlgi įvairiausių gali būti provokacijų. Dabar tam, kad, aišku, net jeigu ir nuverstų Seimą, nu, tai dar, aišku, bet tol, kol kariuomenė neįvesta ir ta prasme, vien tai, kad Seimas nuimtas, nieko nereiškia iš tikrųjų. Vis tiek yra dar kitos institucijos, tai ir policija, ir kariuomė, kur ten tvarką įvestų. Čia iš tikrųjų nebūtų kažkoks didelis dalykas. Bet tai gali būti, pavyzdžiui, organizuojama prieš, nu, pavyzdžiui, blogasis scenarijus, ne? Įvyksta rudenį, ruduo ateina, ne? Ir ten Rusija organizuoja Zapad 24 pratybas. O jos bus rudenį? Aš nežinau. Mhm. Jie gali jas paskelbti ir prieš kelias dienas, ir prieš mėnesį. Ne? Įvykt pratybas daro. Nu, 200 tūkstančių atmobilizuoja. Ačiū į pratybas. Ne? Nu, tada toks nuvertimas gerai. Ir tada tie, reiškia, nebūtinai su moderniai ginkluoti, bet jų daug įsiveržia į mūsų teritoriją. Ne? Ir tada įsigalioja tas vadinamas eskaluoti tam, kad deskaluoti koncepciją Rusijos. Jie apie tai šneka ištisai. Mes nešnekam, kaip mes prieš tai kovosim. Tasme, jie spaustų Europą ir NATO? Jie, sakykime, užima teritoriją, tos vat, paruošti čia diversantai kažką padaro, čia, aš nežinau, Seimą, policijos, reiškia, departamentus, nežinau, kai, nu, prasme, žiniasklaidos paima kažkokius kanalus, dar kažką, žodžiu, Vilniuje. Nu ir tada veržiasi tie, ir jie veržiasi tol, kol bus sustabdyti. Ne? Nu, tarpsime, nežinau, planas gali būti kažkoks. Nu, pavyzdžiui, gerai, vien Lietuvą paima. Ne? Lietuvą paima, tada jau iš esmės Latvija su Estija atskirsti nuo NATO, ne, koridoriaus. Jie kaip ir numuštos jau figūros šachmatų lentoje, čia svarbiausia šitą paima mane, nu gal dar į Lenkijos pusę pasiveržiam. Tada pamato, kad NATO sako,
nu, mes čia jau paėgas telkia mane, nu tada sako, gal mes dėrėkime, žiūrėkit, mes čia brandolinį ginklą jau Lietuvoje turime. Ne? Mums koridoriaus reikia. Įvežėm jau brandolinį ginklą, gai, čia šaudysit į mūsų raketas skanderio su brandoliniam galvutė, žinai. O jeigu, nu, o gal dar mes jau kokiam Baltijos jūroje kokį taktinį brandolinį ginklą panaudosim mane kažkur. Nu, tada Paryžius, Londonas... Vašingtonas sako, nu gal čia dėl tos lietuvėlės tektuoja su to, nes čia brandolinis karas iš viso civilizacijai gali žlugti, žinai, žūti. Tai vat sako, gal tada susitaikom su tuo, su taip kaip jau yra, žinai. Tai, kad jūs sakot, kad iš tokio, iš tokio mažmožio iš tikrųjų galima išspausti labai daug. Nu taip, taip, nes čia jų yra koncepcija, jie tai deklaruoja viešai ir jie tą diskutuoja viešumoje senai, kaip NATO pult reikia. O mes atvirkščiai, mes nediskutuojam. Mūsų, sakiau, turėtų būti žinutė tokia. Jeigu mes žinom, kad jų yra tokia koncepcija, vadinasi, mes jiems turim sakyti, žiūrėkit, jeigu jūs, dabar karo metu mes netoleruosim jokių pratybų arti mūsų sienos, NATO valstybių sienos. Jeigu jūs darysite pratybas, mes pasiliekam teisę prevenciniam smūgiam. Mes bombarduosim ir duosim į galvą jūsų ten suteltiem kariniam kontingentui. Mes nelauksim, kol jūs užsugalvosit verštis pas mus. Ar kas nors iš NATO formate esančių valstybių ir jų, kad ir buvusių kariuomenės vadų, yra tai pasakę, kad toks momentas būtų įmanomas? Aš tikiu, kad galvoja, bet tai yra politikam taip baisu pagalvoti apie tai, kad jie net bijo pasakyti. Bet čia ir yra mūsų, sakykime, mums reikia šnekėti apie tai. Mums reikia kelti tos klausimus ir NATO koridorius ir ieškot koalicijos, kurie tiem klausimam pritartų. Ir aš tikiu, kad Švedija, Suomija, Lenkija, net ir Vokietija jau pritartų tokiai koncepcijai. Mums reikia spausti savo NATO sąjungus. Nes yra pagrindinis principas. Burk koalicija, jeigu nori laimėti karą, ir ruoškis pats viduje. Tai koalicija yra NATO, bet dar galima NATO suburt koaliciją, kuri agresyvesnė politika galėtų taikinti. Nes jeigu mes va šitą pasakytum, mes nupaišysim tada raudoną liniją Putinui. Ne jisai mums paišys raudonas liniją, žodžiu, arba perpaišys, tai va, įvesdamas tą, na. Tai va, tai mums toks scenarius, kur aš pasakiau prieš tai, absoliučiai netinka. Absoliučiai. Tai va, ir aš nežinau, ar tas scenarius, jeigu jisai įgyvendinimas yra, kas po 5 metų bus toliau, ne, tada Lenkija, tai, tada Švedija. Taip pačiai Estija ir Latvija jis irgi netinkamas, 100%. Absoliučiai. Tai va, tai mes tikrai turim koaliciją, skandinavai, Britai, aš manyčiau, pritartų tokiai. Vat Britai yra svarbi valstybė, nes ne yra brandolinė. Bet mums reikia priimti va tokį sprendimą ir jeigu, sakykime, yra kažkur tai NATO, aš tikiu, kad slaptuose ten planuose toks projektas yra. Galbūt ir Lenkija galvoja apie prevencinius smūgius, ne? Bet šitą žinutę turi išgirsti Putinas. Supranti, kad jisai suprastų, žiūrėkit. Bet čia galbūt skeptikai tada sakys, o jeigu mes taip jam pasakysim, tai tada jisai įsižeis ir neerzink meškos, žodžiu. Kaip jums šitie argumentai? Na, jie yra... Bet jūs kartais girdite tokius dalykus? Na, girdžiu, bet tai čia, nu, šitie argumentai, jie yra... Kaip sakant, neparemti niekuo ir jie yra nu, naivus. Nes jeigu tu turi kaimyną, kuris mobilizavosi karui, ne, turim suprasti, kad jisai visa valstybė Rusijos mobilizavosi karui. 17%. Va tos žinios mes kažkaip labai taip negirdim, žodžiu. Negirdim. Ir jinai netoli kelio atgal. Vienintelis kelias jai yra arba pralaimėt, arba laimėt. Tai antras variantas mums be abejo netinka, kad jie laimė, tai mums netinka. Tai va, ir mums reikia suprast, kad mes karo, jeigu nesiruošim karui, neišvengsim. Tai viskas, čia yra taškas. Tasme, užsidengimas akių ir palindimas į duobę, žodžiu, nesprendžia. Jeigu mes nesiruošim karui, mes karo neišvengsim, taip. Mes galim išvengti karo, jeigu ruošimės karui ir jeigu remsim Ukrainą pakankamai stipriai. Tai va, čia yra mūsų vienintelis šansas. Jeigu mes šitą šansą praleisim, tada mes galvosim apie kitus variantus. O tie visi variantai nebus geri. Nu, ten partizaniniai, visi rezistenciniai, tai čia... esam ne kartą kalbėję. Tai aišku, čia nu, norisi vis tiek pavysti dar ir šitą potėmę. Akivaizdu, kad norint suburt tokią koaliciją kažkokią, žodžiu, iš artimų mūsų kaimynų ir tolimesnių, nu, mes turim kalbėtis su mūsų partneriais. Taip. Nu, mes matom pavienius pokalbius, tarkim, tarp Nausėdos ir Andžejaus Dūdos, žodžiu.
Ar mes matom kažkokius pokalbius kažkuriam formate, pavyzdžiui, kur mūsų ministras Anušauskas, krašto apsaugos, na, jis tiesa įlindęs į tanką, ten kad jis paklausė ko nors angliškai, bet gal jisai, nežinau, gal su partneriais jisai kalba kitom kalbom gerai, susišneka. Kaip jums atrodo, tai manau, ar mes užmesgę esam ryšį? Aš tai manau, kad tai turėtų būti ir vyriausybės atsakomybė, ne? Jeigu vyriausybė skiria ministrą, kuris nekalba angliškai, ne? Nu, nekalba, nereikia čia būti, reiškia... Shoulder to shoulder. Šituo anglų kalbos žinovu netgi. Tai tada premjerai tegu važiuoja ir kalbasi važiuoja, reiškia, nežinau. Bet, tu, tai, bet premjerai matyt turi savo... Turi savo agendą. Daržą, jo. Taip, bet tai čia yra... Bet iš tikrųjų tai parodo, jeigu prezidentūra, ne, ir vyriausybė gali skirti žmogų į tokias pareigas karo metu, reiškia. Nu, jie pasakytų jums, kad kai jie skiria, tada galvoja apie COVID-ą, o ir nu, karo tai. Nebuvo. Tai. Jie pamiršta, kad Ukrainos konfliktas prasidėjo tik... Nu, vienu žodžiu, tai parodo labai, žodžiu, neteisingą ir labai klaidingą požiūrį, kaip suprantami prioritetai, ne? Kaip suprantamos grėsmės. Tai parodo neatsakingą arba nesupratimą parodo. Tai tiesiog tenka apgailestauti. Nes ministras, bet kuriuo atveju, jisai ne vien popieriais bendrauja ir ne vien oficialiom kalbom bendrauja. Tai žinoma. Jo kiekvienas žodis ir rūkykloje, ne, yra svarbus, jeigu jisai NATO štabe ar kažkur nuvažiuoja, ar Briuselėje. Jis turi šnekėti su savo kolegomis, koalicijos partneriais. Ta pačia kalba, kurie kalba, visi anglų kalba. Tai va, tai... Gal jis su vertėjų laksto po kuluarus žodžiu? Nu, vienu žodžiu, ir tarp kitko aš iš neformalių diplomatinių kanalų, nors aš neturiu ten, tai nesu pas diplomatas, bet tas pastebėta yra, iš tikrųjų. NATO, mūsų partneriai tai yra pastebėję. Taip, mūsų partneriai tą pastebėjo. Tą pastebėjo ir įvertino. O ką jie sako? Jie sako, kad jūsų ministras kažkaip greitai pabėga iš šalės. Ne, čia ne apie ministrą kalba, čia apie valstybę. Suprantat, jis atstovauja valstybę. Suprantat? Ir va, sakykime, tas buvo pastebėta. Ir aš tą tikrai žinau. Ir aš galiu, jeigu kam įdomu iš vyriausybės, galiu duoti šaltinius, jeigu netikit, reiškia. Tikrai buvo pastebėta. Ir tikrai buvo nusistebėta, ne tik pastebėta. Tai va, tik tiek. Aš kaip nevyriausybininkas turiu vis tiek ryšius ir su diplomatais kai kuriais žmonėmis. O gal mūsų diplomatijos vadovas kompensuoja krašto apsaugos ministro žodžiu negebėjimą šnekėti? Nežinau, šiaip, bet gal tiek to apie tą krašto apsaugos ministrą. Padarysim kada atskirą laidą, aš jokauju. Nes duodam jam, kaip sakant, žmogui, tegu dirba, gal nu, vis tiek jau kadencijai pabaiga, tai jau nenuims. Bet tiesiog reikia kalbėti apie tai, kad ateity tokių klaidų nebūtų. Nes tai yra blogas klaidas. Blogas. Nu gerai, kadangi apie ateitį kalbat, dar šiek tiek tada pavystum. Kaip jums atrodo, vat, tų, sakykime, potencialių krašto apsaugos ministrų nėra tiek daug matyt, kurie galėtų, jeigu mūsų valdžioje būtų kairė dauguma, čia matyt kalba eina ir apie Šakalienę, ir apie ten kokį nors, nežinau, Gaižauską iš valstiečių, ten iš Skvernelio būtų matyt dabartinis kandidatas į prezidentus. Ar jums nėra baisu, pavyzdžiui, jeigu Lietuvoje susidarys kairė koalicija, kad bus dar blogiau? Ir kad va tie, kaip kas sako, kad žodžiu, būsima karo vyriausybė gali būti dar liūdnesnė? Gali būti. Tai demokratija yra labai blogas instrumentas kariauti. Už tai perėjusi prie karo režimo valstybė, karo meto būsenos, iš esmės, bet kuri valstybė tampa diktatūra. Tai yra vyriausias ginkluotojų pajėgų vadas ir, žodžiu, karo įstatymai galioja ir taip toliau. Bet tos tranzicijos, ne, iš labai neaiški ta tranzicija. Va dabar, mes jau dabar galbūt kare esame, ne, tai prie, tai aš manyčiau, mes jau dabar, jeigu taip Klauzevičiaus paskaitytume, nes karas yra politikos tęsinumas kitomis priemonėmis, ne, ir karas jau vyksta visose dimensijose, tai diplomatiniai erdvėj vyksta, ekonominiai erdvėj vyksta, informaciniai erdvėj vyksta, ane,
mylite, reiškia, kariniai erdvėjai, galima sakyti, irgi vyksta, aš galiu ginčytis, kad tie nelegalūs migrantai, tai irgi jau yra kinetinės priemonės, ane, ne, tik tai dar mažai vyksta. Kibernetiniai erdvėjai vyksta. Dabar, ne, visose erdvėse vyksta karas. Ane. Tai iš esmės aš galėčiau teikti, kad jau dabar galima skelbti, kad mes esam karo būsenoje valstybė. Nes prieš mus kariauja visose erdvėse. Išskyrus dar neturim to pilno kinetinio įsitraukimo. Bet čia dabar toks hipotetinis įsivaizduokim. Čia hipotetinis. Bet aš dabar noriu pradėti. Hipotetiškai įsivaizduokim su šita vadovybė, su šituo mūsų vyriausiųjų pajėgų vadų ir visais kitais. Matyt, nežinau, ar labai lengvas mūšis būtų tas mes su tokia kompanija ir jų lyderystė. Nu, turbūt nebūtų lengvas. Nu, taip. Nes lyderystės kaip ir nėra, ane? Yra pavieniai kažkokie pasisakymai, konceptualios kažkokio valstybės suorientavimo, kas yra prioritetai, ane? Kur reikia pinigus leisti, ane? Kaip reikia ruoštis, ką, kas dabar yra svarbiausia, kur esminiai dalykai, ane? Jų ir nėra tokių. Nes mes gyvenam taip, kaip nu, nieko nevyksta čia aplinkui. Ta prasme, šnekam taip, bijom taip, reiškia, o gyvenam taip kaip ir 2000 metais, kaip ir 2010 metais, viskas tas pats vyksta. Bet aš noriu čia pasakyti, kad yra realiai valstybėje tokios trys, sakykim, dalys. Yra vieni, kurie sako, kad karas gali būti rytoj, tasme, už pusmečio, už kelių metų, ruoškimės. Mhm. Yra kita dalis, kuri sako, kad jūs čia su savo šita grėsminga retorika atbaidot investuotojus, keliat paniką žmonėms žodžiu ir tasme nepykdykit meškos ir dar yra tie, kurie iš vis nu, mažiau domisi, mažiau įsitraukia, tiesiog šiaip inertiškai juda savo tose. Turint va, tas grupės, bet kokiu atveju prieš rinkimus, nu, visi bandys amplifikuoti savo tą žinutę, priklausomai nuo to, į ką jie orientuojasi, kas yra tas jų rinkėjas. Ir mes tų taikos balandžių čia irgi turim ir pas mus podcast'e yra buvę kai kurie sako, kad, nu, žodžiu, čia reikia kažkaip tai gyvenkime draugiškai su kaimynais politiką vesti. Kaip jum atrodo, vat, ką mes kaip visuomenė turėtume, nu, sakim taip, mes vis tiek atstovavom tą visuomenės dalį, kuri sako, kad reikia ruoštis ir kaip galima daugiau, kaip galima greičiau, jeigu būsim pasiruošę ir nebus, blogiau nuo to nebus. Ką va šita visuomenės dalis gali padaryti, kad kažkaip tai, nu, telikusioji visuomenės dalis, galbūt, sakim, tie jau taikos balandžiai, kurie meškoji mato ten kitus dalykus, su jais galbūt ir sudėtinga jau ten kažką, bet vis tiek yra dar ta masė, kuri gyvena savo gyvenimus, sako, ai, tie politikai visi ten veltėdžiai, žodžiu, savanaudžiai, ten dar kažką. Ką mes galim padaryti kaip ta visuomenės dalis, kad mobilizuotume valstybę? Tas mes savo piliečius, kolegas, žodžiu, kažkaip priverstume susimastyti apie tą, žodžiu, nu, variantą, kai gali būti per vėlų. Nu, žinot, aš žinočiau. Tai jau būtumėt pasakęs. Pasakyčiau, aš būčiau jau, neslėpčiau, žodžiu. Aš dar kartą sakau, kad demokratija yra labai blogas instrumentas ruoštis karui, ane, ir tas va tranzicija iš demokratijos į karo metų valstybę, kuri iš esmės yra diktatūra, yra pati klampiausia ir neiškiausia, ne? Nes mes likti dar gyvenam taip, likti jinai, pane, o jau reikia ryštingų sprendimų, reikia orientavimo, ne? Tai aš nežinau, iš tikrųjų, čia mums reikia tik tai melstis, kad atsirastų kažkoks, tai, nežinau, prezidentas naujas, ne? Kuris ar kažkoks, nežinau, premjeras. Bet mes puikiai matom iš kandidatų sąrašo, kad, ne, nebus. Kad tokio, kuris matytų grėsmę ir sakytų, kad tai, nėra. Iš esmės, vienintelis dalykas, tada reikia išsirinkti lyderį, kuris žino, ką reikia padaryti, nu, kuriuo patikėtų. Bet suprantat, čia net ir aš gyvenant demokratijoje, aš esu įsitikinęs 100 kartų, kad tu net ir puikiausia idėja gali stumti ir jinai nebūtinai gaus, sakysim, palaikymą. Kvėpavimą. Nu, nebūtinai. Yra kiti, reiškia, kažkokie tai įgalintojai, kaip kvėpavimas atsiranda, ne? Nes praeina ir kvailos idėjos. Tai va, tai taip pat kaip ir protingas. Tai reiškia, įgalintojai svarbės, čia yra svarbiausia įgalintojai, o ne
o nesakykime, geros idėjos. Nu, bet įgalintojai tai yra kas? Įgalintojai yra pinigai ir įgalintojai... Įgalintojai ir politinės partijos, ir pinigai, ir įtakos, reiškia. Nu, taip, ne visi tiki tą, ką tu sakai, ne? Tai va, tai nežinau. O taip, tai sudėtingas klausimas, tikrai sudėtingas. Nežinau, turiu pažįstamų gerų, kurie sako... Kurie jau įsisteigė privačias kariuomenės. Kurie įsisteigė privačias kariuomenės, sako, jau sako, nebešnekiek, jau sako, nebėr prasmės, sako, čia tu nieko nebepadėsi. Iš tikrųjų labai liūdna, bet yra tokių žmonių, kurie jau... Jo, sako, eik į Šaulių sąjungą ir mokinkis, ruoškis, sako, čia bent kažką, reiškia, padarysi. Bet jau yra ir tų žmonių, kurie intensyviai apžiūrinėja užgirio teritorijose gyvenamasias vietas, žodžiu, kur persivežt vaikus ir panašiai. Tai vaikus reikia pervežti. Jeigu jums, pavyzdžiui, reikės evakuotis, ne, jeigu jūs matysite, kad čia jau tikrai reiškia, karas jau grėsia, bet vėlgi čia reikia lyderio, kuris suorientuotų vėlgi visuomenę, ne? Ar jisai nereikia, kad kuris apsimestų, kad čia nieko nevyksta, žinai. Bet vaidai, va čia klausimas irgi buvo, kada orientuotis? Ir realiai, jeigu mes išgirstam per radiją, kad prasidėjo karinis konfliktas, jau yra šiek tiek vėlu. Tai mes turėtume iš vyriausiojo ginkluotojų pajėgų vado šitas žinutės išgirsti. Jis turėtų atsakyti šitas žinutės. Sakytų, žiūrėkit, dabar va taip, jeigu bus taip, bus taip, jeigu bus kitaip, bus taip. Trečias dabar mes čia per lėtai tą ir nedarom, čia finansavimai tikrai srautai pinigų neten orientuojami, reikia mums, žodžiu, daryti va tą ir aną. Stiprinti, aš nežinau, pasienį, rezervistus ruošti, ne, va tą, ką reikia padaryti. Tai va, bet šito orientavimo tai nėra. Šito orientavimo nėra. Tai mes tik tai galim paprašyti, kad, nu, žiūrėkit, nu, mes tikrai nesam visuomenė, nėra sprendimų priėmėjai. Mes tikrai geriau už institucijas nežinosim, žodžiu, situacijos. Bet mes galim jiem suteikti, žodžiu, tos tokios pasitikėjimo savimi, jėgos įkvėpti, žodžiu, kitų dalykų. Tai va, tai iš tikrųjų čia nu, sudėtingi procesai dabar vyksta. Ir va, ta va, Vilniaus saugumo forumo konferencija, galbūt mes šitą ir padiskutuosime, ne, ką reikia žiūrėti, nes aš labai daug vilčių dedu, nu kaip daug vilčių, tikiuosi, iš naujų narių NATO, ne, jie įstoja todėl, kad jie pamatė pavojų. Kad jie suprato. Jie suprato, ir jų visuomenė, ir jų politikai irgi suprato. Ir jie dabar... Puikus pavyzdys. Ir jie dabar nori išnaudoti šitą įrankį savo naudai, ta prasme, jie... neturėjo šito įrankio, jie dabar jį turi. Ir jie tikrai turi naujų idėjų, kaip tą įrankį išnaudoti. A mums reikia va, tas koncepcijas, jiems irgi diskutuoti su jais, žiūrėkit, mums netinka, kad šie pratybas daro karo metu, reiškia. Mes šito nebetoleruosim, Rusija turi tą žinoti, reiškia. Tai bet žinot, čia vėl, kas nors sakytų, ką Lietuva gali padaryti, mes netgi, nu, ne, nu, vieni mes to negalim. Ne, tai aš ir sakau apie tai, kad mums reikia burt koaliciją. Yra klasika. Karui ruošiesi, tai koalicija burk su sąjungininkais ir ruoškis viduje. Tai vat mums reikia, be abejo, kad mes vieni esam silpni, bet kartu mes esam stiprus. Tai vat, mes esam iš to kolektyvinio kartu, kurį irgi reikia paspausti. Kad jūs paminėjot, kad sako, kai kas jums sako, kad eikite Šaulių sąjungą ir ruoškitės, bet mes puikiai irgi žinom ir iš mūsų bendro pažįstamo, kad Šaulių sąjunga Vilniuje, pavyzdžiui, turi tiek žmonių užsirašiusių per pastaruosius metus, kad, žodžiu, tai, kas ten turėjo būti mokomoji kuopa, yra pavirti, žodžiu, tūkstančių su viršum narių darinys, kuris netelpa jokius rėmus. Realiai šita organizacija negali šiuo metu visų norinčių aprengti, apmokyti, žodžiu, ir panašiai. Jinai yra, tasme, neįgalinta, vėlgi. Taip, jie neturi ginklų, ne visi turi jie ginklų. Jie neturi plotų, žodžiu, neturi taip. Patalpų, neturi pakankamai rūbų, žodžiu, ir visų kitų dalykų. Taip, bet yra personalo. Instruktorių. Taip, ir čia vėlgi, jeigu, sakykime, mes gyvenam karo metu, ruošiamės karui, tai Šaulių sąjunga, nu, vis tik yra skaitlinga organizacija. Ir tai 15 tūkstančių kiek ten žmonių, tas nu, metai. Da, ten tie, sakykime, kurie kariaut galintys jų mažiau yra. Negu... Nu, čia visai neseniai buvo susirinkę. Aš netgi girdėjau skaičių, tenas. Kad buvo 1300... Aš buvau. Buvot, jo? Buvau, jo, buvau ten. Kaip tai atrodė jūsų akimis, vat, tie nu, kovos broliai? Tai va, tai gerai atrodė, bet jie neturi ginklų, reiškia. Jie neturi automatinių ginklų. Tai va, tai aš sakysim taip, yra
žmonės, yra ir reikia dirbti ir su Šaulių sąjunga, bet su visais. Bet jeigu kalbant apie vien Šaulių sąjungą, tai dabar tai yra kylanti ant bangos organizacija, taip? Tai yra sėkmės istorija. Nu, tai reikia, tai nuimkite jūs nuo to šaulių vado reiškia logistikos rūpestį. Paimk, tegu krašto apsaugos ministerija, tegu ima, aš nežinau, bet kokia kita, vyriausybė, tegu paima. Duokite Idzeliui, pulkininkui laiką, kad jisai užsiminėtų tik kovinių rengimų, o ne tik pratybinimo. O tas, kas yra svarbiausia. Gerbiama Ingrida Šimonytė, logistikai, Vaidas Amalinionį, o dabar vargšas pulkininkas Idzelis, jisai dirba kaip šitas, reiškia, UAB vadovas logistinio. Jisai užsiminėja viskuo, bet tik nekovinio rengimo. Ir sudarykite jiems sąlygas, padėkite jiems, duokite infrastruktūrą, pinigų duokite jiems. Pinigų jie duoda šiek tiek šiuo metu, kiek žinom. Tai gerai, mažai, aš sakysiu, dabar mes 200 milijonų stadionas, ne? Nu tai Šaulių sąjungai, kad apginkluoti jos visais pėstininkų ginkluoti ir kad dar ekipuotę gerą įgytų, nu reikia dar kokią 100 milijonų reikia. Tai aš manyčiau, čia žymiai prasmingesnė investicija dabar būtų. Tikrai žymiai prasmingesnė. Negu stadioną, žodžiu. Tai va, 120 milijonų ir mes tada turim visus Šaulius apginkluotus modernę pėstininkų ginkluotę ir su reikalinga ekipuotė. Nu, jie matyt, reikėtų ir kažkokio motorizuotų vienetų, kad jie galėtų judėti tai ir panašiai. Čia tolimesni žingsniai, bet bent jau pradžioje, ne, tai ir vis tik tai jau būtų didelė jėga, jeigu mes sakysim, kažkokį penktos kolonos pabudimas kažkoks įvyktų, mes turim Šaulius organizuotus. Tai va, lygiai taip pat paraleliai reikia ir su parengtų rezervų dirbti, apginkluotų aktyvų rezervų, ką generolas Žukas irgi sakė. Tai va. Tai net ir tas neapginkluotas, taip suprast reikia. Na, taip suprast, kad aš ir mėsiu Žuko išvalgom, tai turbūt taip, jis nesenai buvo kariuomenės vadu. Vaido, tai ką nors linksmesnio, galit pasakyti? Aš dar pažiūrėsiu, ką mūsų klausė, bet nu liūdna tas mes. Tai, nu mes, ką mes padarėm? Pasistatėm tvorą. Tvora gerai, bet jinai turėtų būti bent kelių juostų žodžiu, nes nu, jinai pravažiuojama su BTR iš karto, jeigu reikia tas mes, su parasparniu ir kas dar tokio gero žodžiu, kas mūsų turėtų nudžiuginti? Kad tų miestelių karinių turim daugiau žodžiu infrastruktūrinių. Via Baltica žodžiu dar nesusijungia. Ne, nesusijungia. Nu, vienu žodžiu, mano tokia yra mintis, kad mūsų valstybė sudėtingam tokiam pereinamajam laikotarpyje. Ir ta, ką gerbiamas svečias Navickas Vaidas pasakė, ne? Jis teisingai pasakė, šita vyriausybė bus karo vyriausybė. Ne? Labai realu, kad jinai bus karo vyriausybė. Labai realu, kad jinai bus karo vyriausybė, o ar jinai pasiruošusi būti karo vyriausybė, ar jinai kompetentinga, čia vėl kitas klausimas. Tai mes dar spėliojam, kas jinai bus ta vyriausybė. Mes nežinom. Tai va. Tai aš nežinau, šiaip tai mano manimu reikėtų atsargos kariškių daugiau į Seimą dabar. Nežinau. Nežinau, ar tai padėtų. Vaido, tai tempėte mane už liežuvio dabar. Nežinau, ar tai padėtų, bet kompetencijų tikrai reikia dabar, kariškių kompetencijų. Kariškų. Aš pats esu baigęs 2 karo koledžius Jungtinėse Amerikos valstijose ir aišku, karo akademija. Tai vat, reikia karo koledžių dabar ekspertizės. Nu, ką mes žinom einančių į politiką karininkų? Žinom vieną generolą, kuris nori eiti. Vienas laukia ne karys. Ir žinom pas Skvernelį einantį. Žodžiu, net nežinau, kokia jo, ar jis karininkas. Jisai yra baigęs tokį, sakykime, labai prestižinį West Point'o koledžą. Mhm. Bet tai yra tik tai pirmas etapas karininko karjeroje. Jisai leitenanto laipsnį gavo su tuo. Tai jisai ir liko tame. Aš nesakau, kad jisai blogas tas žmogus. Bet politikai jau būtų kaip ir užtektų matyti. Politikai gal ir užtektų, bet jisai dar nepabai. Jisai išėjo iš kariuomenės pačioje savo karjeros pradžioje. Tai jisai neišsivystė į tą tokį. Bet jisai tikrai daugiau nusimano negu bet kuris politikas. Jo, aš manau ir mūsų bendras pažįstamas ponas Navys, kuris šiuo metu yra Vilniaus tarybos narys, galimai eis į Seimą. Nu, tegul eina. Aš nežinau, aš tai, žinot, nežinau, kur daugiau padėti galima, ar būnant Seime, ar nebūnant Seime. Man atrodo, geriau dabartiniai veikloje, kai jeigu
Pavyzdžiui, aš ateinu, aš, jeigu pažiūrėjau, aš nuėčiau kokią nors partiją. Aišku, aš šnekėt man nieks neuždraustų. Bet čia šnekėt nebūnant partijoje žymiai yra lengviau. Bet ten galima šnekėti iš Seimo tribūnos. Nu taip, bet... Ir būdinti, žodžiu, kiekvienas plenarinis posėdis yra tiesiog įtransliuojamas ir įrašomas. Tiesa. Tasme, aš dabar jūs motyvuoju. Na, tiesa, bet nu, vienu žodžiu, aš tikrai nežinau, ką reikia daryti. Nu, pasakysiu, nežinau. Aš žinau, kaip turi atrodyti visas šitas dalykas, bet aš nežinau, kaip pereiti iš šito status quo demokratijos, ne, į tą status quo, į valstybę, kuri ruošiasi pakankamai greitai ir tempą išvysto pasirengimo ir greitį ir prioritetus visus susižiūri. Nežinau. Net ir turint va tą idealų mano variantą, kaip idealiam pasaulį, ir tai nebūtų paprastas dalykas, tai būtų sudėtinga. Bet kai tu turi tokį, sakykime, tas kaip sakau, transformacijos mes esame tame laive, kuris, žodžiu, transformuojasi nežinai ką. Mes kuo toliau, tuo šiandien darom tokią pesimistiškesnę laidą, bet aš manau, tai irgi yra gerai, nes realiai... Ne, tai turim šnekėti. Taip. Nes negi dabar ateina pas gydytoją, reiškia, koks nors pacientas ir jam meluos gydytis. Nu, ne, nu, jisai sako, žiūrėk, pas tavo tas yra nas. Bet tai... pavyzdžiui, kai dabar jums atrodo, va, čia uždarėm mes dar kelis postus su Bulbašyje, kaip prašo mūsų klausiantysis, Baltarusija, žodžiu. Mhm. Ar reikėtų visiškai užkirstą sieną, žodžiu? Tasme, persikas tenais atminuot, žodžiu, ir susatyt krokodilo dantis, ar čia kažkaip tai tas momentas yra galbūt dar šiek tiek per anksti. Kaip mums su ta siena reikėtų elgtis? Nes ta siena yra iš tikrųjų nu, toks vienas iš sudėtingesnių, žodžiu, nu, žiūrėkit, objektų. Nu, žiūrėkit, jeigu Lukašenko, reiškia, įvedė, leido iš savo teritorijos pult Ukrainą, ne, jeigu jisai leido, reiškia, įvežti branduolinę ginkluotę, jeigu jisai leido Vagnerio grupę įvesti, jeigu jisai leido savo, žodžiu, organizuoti nelegalius migrantus, mes jau senai tą sieną turėjom turėti uždarę, turėjom būti uždarę. Bet vėlgi, mes raudonas linijas jiem turėjom sakyti, žiūrėkit, jeigu tu leisi čia mums nelegalius migrantus, ne, mes čia padidinsim NATO kontingentą ir uždarysim sienas pradžiai. Ne. O tada, jeigu tu organizuosi čia pratybas, mes vošim per tavo vienetus, tavo teritoriją. Žodžiu, mes vėluojam su komunikacija. Su komunikacija ir su koalicija vėluojam. Nes čia yra ne vienu mūsų, čia yra Europos Sąjungos siena. Mes turim turėti už savo nugaros ir vokiečius, ir skandinavus, ir dar geriau būtų, kad ir šituos britus su prancūzais, ir visus kitus NATO narius, ir taip pat amerikiečius, kurie palaikytų va šitą va, reiškia, poziciją. Nes kažkodėl yra galvojama, kad jeigu tu atsitraukinėsi, tai Putinas sustos, reiškia. Ne, mums reikia irgi paišyti linijas. Tai, va, tai mes turėjom tą senai padaryti ir turėjom senai įtikinti savo partnerius, kas yra be galo irgi sudėtinga. Nemokat anglų kalbos. Čia tokį gerą pabaigai. Nu gerai, Vaidotai. Tai žodžiu, nepavyks mums šiandien labai kažko optimistiško išspausti iš to, kas dedasi aplinkui. Tai pabaigai matyt, priminsim, kad sudalyvaukit tikrai Vaidoto organizuojamoj konferencijoj. Ten Vaidotas kalbės mažiausiai, kalbės svečiai. Tai va, ir ten dažniausiai būna, man patiko, aš gyvai mačiau prieš tai buvusią, buvo tas humbling moment, žodžiu, kai Ben Hodgesas papasakojo, kad Rifle Union is good, bet, žodžiu, ar tikrai tai yra viskas, žodžiu, ir po to, kokias buvo reakcijos, tai šiais metais niekas nežinai, kas vėl įvyks, dėl to reikia sudalyvauti, ir be to galima paspausti ranką pašnekovam ir užklausti vieną kitą klausimą, tai nerealus renginys. Tai ką, Vaidu, tai dėkui jum eilinį kartą. Ačiū. Ir tiem savo draugam, kurie sako, kad jau daugiau nebekalbėkit, pasakykit, kad ne, kalbėsit, nes reikia, kito kelio nėra. Dėkui visiems, kurie mus sekat, kurie mus remiat, nepamirškit ir ką, iki kitų kartų.